Sveiki, tikiuosi, kad jau tikrai mokate akordą AM visai puikiai, nes dažnai mes jau pradedam groti, bet mes šiandieną šiek tiek jau jį paįvairinsim. Tiksliau, pridėsim daugiau bosų. Nes jūs žinote, kad mes bosus dažniausiai naudojame šiuo atveju 5 stygą, 4. Aišku, galim panaudoti ir 6, nes nata mi įeina į šitą akordą. Bet jeigu mums norisi daugiau truputį ir įvairesnių bosų, kada boso partija būtų įdomesnė, ne, kaip kad bosinės gitaros, tai mes galime pridėti papildomų bosų. Tai labai dažnai naudojama, pridedama su šiuo atveju 4 pirštų mažiuku ant 5 stygos 3 skirsnį do nata. Beje, ar žinote, kaip šitas akordas būtų parašytas AM? Ir jeigu aš pakeičiu bosą, kadangi bosas yra kaip pamatinis, tai šitas akordas būtų parašytas, ar ne, akordas E, slešas ir C. C tai yra nata do, parodo, kad bosas pakeistas, būtent bosas. Nes kada mes keičiame viršutinius garsus, rašom skaičiukus dažniausiai, 9, 4, 12 ir panašiai, o kada keičiam bosą, tai yra labai svarbu, parašom jau raidę. Gitaristai nelabai mėgsta rašyti, bet pianistai dažniausiai taip naudoja, nes ar ne, klaviatūrai grodami jie dešinę ranką groja akordus ir kitalio bosų su kairia ranka. Taigi, palavinkit tą mažiuką pirštą, užkeldami net iki 5 stygos, nes dažniausiai mes mažiuką pirštą 4 naudojame, ne kada grojom akordus apačioj kažką papuošim. O šiuo atveju važiuom net iki 5 stygos. Jeigu jų mažai norisi dar bosų, mes galim panaudoti ant 5 stygos antram skirsnį esančią si natą. Aš šiuo atveju dažniausiai naudoju antrą pirštą. Taigi, žinokite, kad populiariausi bosai, kuriais galite papildomai naudoti grodamiajam akordam, 5 stygos antram skirsnį ir 3. Bet pirmą pirštą ir ant antro skirsnio 3 stygą prispausti lenatą laiko. Žaidžiam tais 2 pirštais, kaip jums patogiau. Kartais kitiem ir 4 pirštų yra patogu į antrą, man nelabai. Taigi, paįvairinkit tą jam akordą, pridami papildomus bosus. Sėkmės!